Labai diena. Ar kvietėte meistrą kompiuterių? Va, šitas kompas. Pagaliau, ačiū Dievui, atėjot. Nesigauna. Aha. Ir kamegi čia problema? Nežinau, nu niekaip nesigauna. Niekaip nesigauna. Ai, supratau, supratau. Viskas aišku. Padėkit, ką nors padaryti. Tuoj, padarysim. Aha. Čia. Va, čia. Porą paspaudimų ir... Aha. Niekaip. Palaukite, aš jau kėdėmės. Čia labai greitai. Ne. Valandėlė ir viskas bus sutvarkyta. Viskas labai paprasta. Šitam ir esu IT specialistas, kad jums pagelbėčiau. Taip. Control Out Escape Shutdown. Taip, Enter. Einam namo su F1 per F4. Šitus tada panaikinam, truputį nukeliam žemyn. Pasikeliam per F5 Escape Caps Lock'ą pasijungiam, kad būtų paprasčiau dirbti. Windows'iukai, opa, dėlytas šitas. Down'as, restartuosim vėliau, statysim, kad už 15 minučių. Ir F9 Faga Foot F. Prašau. Nieko sudėtingo. Ačiū. Nėra už ką. Tam aš ir esu IT specialistas, kad jums padėčiau. O šiaip, kas liečia ateityje, jeigu turėsite kažkokių problemų, nesklandumų ar gedimų su kompiuteriais, tai jūs tiesiog mane galite per internetą įsikeisti kompiuterį tiesiog. Tai www.meistras ir aš ateinu. Gerai? Ačiū. O šiaip viskas gerai, viskas dirba, taip? Tvarkoj, gerai, sėkmės, gerų darbų jūs.